Jo gailestingumas atsinaujina kiekvieną rytą. Nors aš viso to neužmirštu, visgi dar turiu vilties. Viešpaties malonė nepranyko, jo gailestingumas dar nepasibaigė. Tai atsinaujina kas rytą ir didelė yra jo ištikimybė. Raudų, taip 3 skyrius, 21 eilutė. Kartais atsiranda toks jausmas, kad atrodo viešpats yra labai toli. Jis negirdi mano maldos, jis nusuko į šalį savo ausis, kad negirdėtų. Galiu rėkti, pastinkauti, melstis, šaukti, jis neatsako. Jeremijai labai nesisekė, žmonės tyčiojasi iš jo ir jis turėjo daug kentėti. Atrodė, tarsi Dievas negirdėtų jo maldos. Jis buvo nusiminęs ir tuomet jis prisimena. Viešpaties malonė nepranyko, jo gailestingumas dar nepasibaigė. Tai atsinaujina kas rytą ir didelė yra jo ištikimybė. Jis nori tvirtai pasikliauti. Dievas yra ištikimas. Nors jis šiandien pyksta dėl mano nuodėmių, rytoj yra nauja malonės diena. Nors šiandien viskas eina žemyn ir bus dar blogiau, ateis diena, kai viešpats vėl atsigręš į mane. O viešpatie, dėkoju už tavo ištikimybę. Aš pasitikiu tavimi. Kuo kitu galiu taip pasitikėti? Viskas griūva. Nėra nieko, į ką galėčiau sudėti viltis. Bet tavo malonė kiekvieną rytą vėl atsinaujina. Nors tu šiandien ant manęs ir pyksti, ar galiu aš skųstis, argi neteisinga už savo kaltę kentėti, ar turiu teisę priekaištauti Dievui. Jis vienintelis yra teisus ir šventas. Jeremijas rašo toliau, 31 eilutė. Nes viešpats neatstumia amžiams, jis siunčia sielvarto, bet vėl pasigaili dėl savo malonės gausos. Jis nenori varginti žmonių ir sukelti jiems sielvarto. Kaip gerai, kad viešpats neatstumia amžiams. Nors šiandien jis pyktų. Rytoj vėl bus viskas gerai. Viešpatį, jei pasielgiau blogai, parodyk man prašau ir atleisk man, o jei nori mane ištirti, tai noriu turėti kantrybės, nes tu ir vėl atgręši į mane savo veidą. Tik tavyje aš gyvenu. Tu esi mano gyvenimo šaltinis. Tu esi mano gyvenimo tikslas ir esi dabar mano gyvenimo turinys. Aš priklausau tau. Ačiū Jėzau, tu neatmeti mano aukos. Taip, aš tau aukoju save ir savo gyvenimą. Priimk tai ir padaryk iš to kažką gero. Aš galiu tau save patikėti, bet to dairiškai, besąlygiškai, neribotai, nes aš tave pažįstu. Tu mane myli. Tavo malonė atsinaujina kiekvieną rytą. Amen.